konferencija turbūt 11 ir 12, atsiprašau, kad tiksliai nesuskaičiavau, o viskas prasidėjo nuo to, kad surengiama jubiliejinį susitikimą skirtą žurnalui Filosofija ir Sociologija. Atsiminėjom 20 žurnalo ir po tos konferencijos skirto žurnalui nusprendėm kas metais susitikti, sugalvodami vis naują temą. Ir taip gimė šitą idėją. Mūsų akademijos konferencijų, testinių konferencijų idėją. Naudodamas proga, norėčiau padėkoti Bogdanavičiui, kuri yra su mumis nuo pat pradžių. Ir taip pat noriu padėkoti Arvidui Matulioniui, kuris taip pat yra nuo pat pradžių su mumis. Ir vienas visada yra vienas iš organizatorių ir vienas iš entuziastų šitos konferencijos. Tai, mano laikrodis rodo be vienos minutės 9 ir aš noriu pasveikinti akademiką Vytautą Nekrošių. Lietuvos mokslo akademijos humanitarinio ir socialinio skyriaus vedėją. Jeigu aš ką netiksliai pasakiau, tai Vytautas patikslins mane ir iš karto noriu perduoti žodį jam, kad mus pasveikintų, o mes sveikinam Vytautą. Ačiū labai, mėly kolegos, viskas čia teisingai pasakyta. Tai pirmiausia, tikrai noriu padėkoti už tai, kad susirinkot aptarti šitą labai aktualią problemą. Man atrodo, posttiesos klausimai ir apskritai šiame pasaulyje ir šiame laikmetyje, tai čia, nežinau, mokykloj kursą matyt reiktų įvesti, kad žmonės išmoktų žiūrėt, matyt, vertint ir savo atsakyti klausimus, ar tai, kas sakoma, yra. Iš tikrųjų taip yra ir taip toliau. Tai, kitaip tariant, na, be galo svarbi tema. Tai labai linkėčiau, kad ta jūsų diskusija šiandieninė neliktų tik tai tarp tų žmonių, kurie čia diskutavo, kad tikrai ir plačiau paplistų žinia. Ir kažkaip, man atrodo, mūsų visuomenė yra šiai dienai labai labai nepasiruošusi. Aišku, nėra jau taip, kaip ten 90-ais metais pasitikėjo visuomenės informavimo priemonėm, nežinau, ten 95% turbūt. Bet vis tiek yra dar labai daug, labai lengva vedžioti už nosies, labai lengva, reiškia, formuoti nuomonę ir taip toliau, ir taip toliau. Tai aš jums linkiu, kad jūsų tas Sizifo darbas, kalbant apie tai, duotų vaisių ir kad rezultate visų pajėgų, reiškia, žmonės būtų vis labiau kritiškesni to, ką girdi, mato ir galėtų vertinti. Tai visiems tikrai labai geros diskusijos, geros dienos ir, kaip sakiau, linkiu labai, kad plistų tą žinią kaip galima plačiau. Tai visiems sėkmės ir ačiū, kad pakvietėt. Dėkui. Gerai. Tai aš labai noriu padėkoti akademikui Vytautui Nekrošiui už sveikinimo žodį. Nepasakiau prof. Habil dr., bet žodis, tas titulas akademikas, manau, kad įtraukia viską. Ne žodžiuose esmė. Tai dar kartą labai ačiū Vytautui. Ir norėčiau pakviesti tradiciškai pirmą pranešėją, vieną iš mūsų konferencijos organizatorių ir, kaip minėjau, entuziastų. Jeigu aš ką nors pamirštu, tai Arvidas primena man. Jeigu ką nors pamirštu dėl konferencijos, turiu omeny. Tai leiskit pristatyti kitą akademiką, sociologą Arvidą Matulionį. Prašom, Arvidai, ir Arvido pranešimas skamba tiesa ir posttiesa Rusijoje. Prašom, Arvidai. Ačiū, Domai. Na, tikrasis organizatorius ir iniciatorius
ir šios konferencijos dvasia, sudarytojas, temų iniciatorius yra žinoma Tomas ir jam didelis, didelis ačiū.